Não, eu jamais fiz um cerimônio de presidiuma posse. Só vejava as pessoas que lhe atuavam. Que vem nos outros? Paskutiniame suvažiavimu žemaičių draugėjas priėmė, kad bus tautos dainą. Ne? Tautos dainą. Dėj pas 13. Bet, kaip sakant, čia bus pirm ženklus skirt žemaičių tautą. Čia bus to dainą, ar kada suvakas galės atvažiuoti, padėti kelelį ir visą kitą. Gražio veido netortelčių senam parkį bus. Iškauti tie žodžias, apie tų žodžius dar pašnekės mašindėjim, vo pati ton visą darbą, to akmens atsiradėjimą, tai daug pastangų, aišku, nebe šeniūną mūsų Antaną Kontą. Tai kas savam žuoši, mūsų vardą atneši. Prašau, panagų žuoti patį prieš. Labdien visi, kuo numačiau. Buvo idėjai pradėjai kelti vėliavas. Pasakiau, ką vėliau bus. Vėliavai dabar gražia plevasau, tik tai aišku, ne ištisa. Dar ne valstybė. Užtenk par Šveinską pakelą. O tas akvo irgi čia tas parks dabar, gal ir kitas pasakos, bus renovuotas, bus tą ką padaryti, bus labai gražus. Dabar šiuo momentu yra 196 rūšis medžių čia. Ir kada vasarą atvažiaus, tai čia iš tikrųjų pasivakščiu su šeimyne, su vakas, pamatyti, kokių čia medžių yra. O dabar tas akmuo jį parveš ne valdžios dėka, o grina suradavano, partempėm, žena gerbiams architekston dalyką. Ir labai iškojim to akmens, tas akmuo yra Nulaukstienų ežera, tas akmuo sver 23 tonas. Ir kadangi mes kaptautą, nori, kad mes neegzistuotumėm, o mano idėjai tokia yra, kad mes egzistuotumėm kaip tautą. Ir čia užrašysam iškalsam didę žemaičių tautą. Ir čia bus gėlelis, bus viskas, galės susipaikslauti jom žinį. Tikra, su nieko neištrins, į nieks nenuvers. Galiam visi sukėti, nenuversam. 23 tūkos. Tai va, čia bus, ką planuojama su Stanislovo toks, atsipalaidavęs po akščiams, po parku, visiom žiniams prie žemaičių tautos paminklų. Tai va teikti norėjau. Dabar ką, dar senas šviesas, kas senas raštas domaties, kada atmatau tavo žemės, karibas, vėlis žmogų net aukuodavo, visiems sukelti tokį šuoką, kad... Nu, kad visi atsimintom, kur tuos rebas į, kad tas įvykis buvo. Mes tuo nedarysim, bet kad žinotumės, kad yra tokių žemaičių tautų, kad žemaičių reikia vis kitokių. Tai gal pareigim, kad ten rydesnė? Nu, ne. Vienu žodžiu, vienintelis šiandien šūvis, aš žemaičių tautą. Švento žemės.
gerą dieną, brolinkį maloningį prietelę Žemaitę. Aišku, man yra didelė garbė, kad aš galiu su jums pašnekėti, pakalbėti ir pasidalinti mintimis, pasirokauti, čia daug tų žodžių gal apie mums brangiausių dalykų, kalbą. Ir man yra didelė malonė, kad šiandien mums ir visiems tikra, kad trečiasiam susirinkti aiškus ir seniai aiškus įrodyti dalyks reikals, kad mūsų žemaitės, mūsų tos žemaitų tautos pamatų pamats, arba kaip aš sakau, dar žemaitiškiau, pamatinis kūlis ir kalba. Ir turėm pasidžiaugti, kad šiandien dar ir gyvas, stipri, dėl to mes galėm drausiai sakyti, kad esam tauta. Kiekų tos kalbos nebūtum, tai jau tuomet būtum pavojais, taip garsiai drausiai sakyti, kad esam tauta. Ir aš turiu du didelius naujus džiaugsmus, negalime pasidalinti su jumis visas. Tai du džiaugsmai ir dviejų dienų senom. Vasario 16 dienos, tai džiaugsmas susijęs su žemaitų kalbai. Pirms džiaugsmas. Vasario 16 mes su Vaiva Duvaci buvom Radviliškio rajone, Minačius ir Balundiškių. Žinot, tai kaimo, ko tai reiškia Radviliškio rajone. 49 metas Lietuvos partizaną pasirašė garsioje deklaracijai. Ir buvau gražus menavojams ten, ir nors prikelti autrobų, griūno, tik kiti dalykai. Bet per to sueik, per to tik pakilimą, telipom žemaitišką sveikin mūsų pirmininkas Kasparavičius Stanislovas. Visų žmonės susirinkus vasarį 16 dienį menavoti Balundiškius. Tai buvo mums didelė ypatinga, vedom su Vaclovu, didelė malonė, man atrodo, daugiau buvo daug ką malonė. Tik paskiau ten veiti, nes to, kap čia tap žemaitė, aš aniems dar prieis ir sakiau, kokio žemė esam. Ir tai Balundiškis, sakau, žemaitė, jį, o kap čia dabar tep ir sakau, gera, tos kalbos dabar šiek tiek pasitraukusi, o sakau, iš ko reikėlis kaim pavadinims Balundiškė, nu kokį žodį, Balundis. O Balundis ir visų kalbininkų, etnografių, mokslininkų aiškus, galiks ir, kad Balundis ruoda ryški reba, teisingiausi reba senos žemaitų kunigaikštystės. Tai ir kalbinė dalyka, daug tokių žodžių nėra, bet Balundis ir tipiškas, nes sakėm, to Balundį reba vakarinį dalis atskirt, žemaitų kunigaikštys, nes kito pusėje karvėlis, puikiai žinot, aukštaitis žodis. Tai va Balundiškė ir Balundiškio Stanislovus riežį gražį kalbų žemaitišką, žemaitų kalbų. O antrus džiaugsmus, to patį dėjį vakar įsijungą LNK televizijai, daug kas tikriausiai matėt, į mūsų kontrims ontuons aplik visokius kietokius dalykus, ons pasako žemaitišką, žemaitų kalbų. Abelė geresnį rodymą, kada mūsų kalbų ir gyvų. Ne tik aplik kalbų, rokojantis, aplik apčianų reikia saugoti, bet aplik visus kietus dalykus, net aplik tos bardos konkursus, žemaitišką rokojantis. Ir visa Lietuva, ir tai rodyms, kad mūsų kalbų ir gyvų. Du malonių džiaugsmų, dviejų dienų senom. Tai va, dabar einam prie tų mažą laikį teatrą, apie kalbą daugiau šiandien jokių deklaratyvių teiginių neapsakysiu, apie tų starinių metus. Tikra geras dalyks ir senas sugalvots daryti Lietuvo, visų Lietuvo tarinių metus. Čia tiek daug ir padaryta, tiek daug ir sunkiai tai dalykas tomamis ir, bet aš dabar jau galiu pasakyti, kad mums žemaitėms tas buvo senas suprantams dalyks. Kad kiekvien metą mums yra tarmių, nu čia toks bendros pavadinimas tarmių, mums yra žemaitų kalbos metą. Dar ką buvo pirmininkas žemaitų etninės kultūros tarybos Vacys Vaivad, mes paskelbėm, kad žemaitų regiono tarmių metą ir 19, 12, 13 metą ir taip toliau, bet kol kas apsibrėžėm su tas 3 metas. Bet aišku, kad gera būtum, kad ir Lietuvų būtas priims tokį valstybinį vyriausybinį lygį. Ir, kaip sakau, Lietuvo sunkiau tau seks daryti, bet reikalą pasistumė į priekį. Ir aš dabar jums per tas kelias minutes pasakysiu galbūt tokius svarbiausius, naujausius sprendimus, įvykius. Ir būtent gal mes galėsim apsitarti, ne dabar, paskui per diskusijas ir kalbėdamis, kuo mes greičiausiai pats turėtumėm padaryti. Tai va, prietinis kultūros globos tarybas ir sudaryta tokį jau antrį metą veikti tarmių darbą grupę. Vadovavo Kazimieras Garšo, jis yra ten ir dėtis pats pagal tarimus, bet iš žemaitų esu aš. Ir kiek gali, kiek buntus pozitys, kiek negali susirašinė visokias laiškas. Ir tik tai gali pasakyti trumpą, ką po daug visokiausių pokalbių, svarstymų. Atrodo, kad viskas sokį taupos, kad tai tarimo metą bus paskelbti 2013 metą. 2013 metą, reiškia metą. Kelius mūsų darbas grupės posėdis buvo aptarti ir pristatyti
tik tą aptarti ir pristatyti, dar nepatvirtinti, 13 metų tarmių programos apmatą. Rodau to dokumentų, man čia ir prisibraižiuotis ir visoks kitoks, bet tikra dokumentas toks ir, na, aš neslėtėm galbūt toks optimistinis, jeigu čia visko pavykti gyvendyti būtų gera, bet sakykim, ir būtent taip ir vadinsas dokumentas. 13 lietuvių kalbos tarmių gyvos tradicijos metų veiksmų programos apmatą. Į tą programą ir suskirstytų toks tris pagrindinis dalis. Tyrimą, gyvoji tradicija ir sklaidą. Ir kiek veina čia ir gražiai aprašyta, sakykime, tyrimus pasiekti, kad tarmių metus būtų sudarytas tinkamas sąlygas, profesionaliai mėgėjiška kalbotyra, netgi ir įsirašyti, paklausyti, paskiau čia šnekės Vaivo dvasys, pasiekti, kad tarmių metams baigontais tarmis būtum tapatinams ne su sovietiniu administraciniu paskirstimu, o su Lietuvos istoriniu žemių pavadinimas. Aišku, tas ir sunkia padaryti dalykas, bet siekiamybė galbūt. Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir sakėm, tam priemonių planė. Dideliam priemonių planė, matot, kaip aš čia vertu, tų poslapį daugybę. Ir inicijuoti visokis apžiūros konkursus, kas vyks. Literatūros kūrėjų sambūris. Organizuoti gimtos tarmės dienos mokyklos bendruomenės, radijai laidas, televizijais, viktorins. Netgi paruošti respublikinis tarmės dainų šventės nuostatį skelbti konkursus. Ir daugybė tų dalykų, aš čia negaliu gaišt laid, bet tai apmata tokia. Į ko atsiremti ir dėl korektų apmato, aš tuoj pat jums paaiškinsiu. Tai va, ir dar galiu pasakyti, kad vienu iš tų mūsų tarmių grupės posėdžių remiausi savo Žemaitijų regioninis tarybas nutarimą ir pasiūliau, kad būtina turbūt įrašyti toks kaip vien svarbiausių punktų, kad tarmių metams turbūt skiriams atskirs papildoms finansavams konferencijoms, leidiniams ir svarbiausiams renginiams. Va, tiems trims dalykams. Ir tas buvo, tam buvo pritarta, ir tai dalyka dabar būtent atskirs finansavimus ir jie vėjant didelį besurimto meilį. Nu ir kas paskutinį metį vyko? 19 metų gruodžio 6 dieną jau to vis žino. Seime buvo pateikts klausimus paskelbti 13 metų tarmių metas. Ir tam buvo pritarta. Ir ne vienas iš mūsų suprat, kad tas viskas taškas padėtas ir jau viskas galėm džiaugti, jis kelti rungsi virš. Bet ne, pasirodo, kad tik ta buvo pritarėms, dar turbūt, arba skaitėms, kaip ten Seim narė, sak, čia vidys geriau žinot, dar turbūt priims sprendėms. Sprendėms turbūt priims. Ir buvo nuspręsta, buvo nutart, kad tas sprendėms turėjo būti priims gruodį 22 dieną. Mes jau savo ten visus regionus, buvom savo Seimų nusikėlim kojų, bet žinot, kas vyko gruodį pabaigo kokį dalyką, kad Seimo net į dalyką rūpėjai. Ir žinoma, tas klausimas visai nebuvo įtrauktas. Dabar atrodo, kad ir tikrai jau paskutinis žingsnis, kovo mėnesį prasideda naujoji sesija ir tas klausimas tikrai ir numatyti įtraukti. Ir čia jau aš mėsiliu, kad tikrai bus tik tai jau, tik datoms būtum įtrauktas. Nu, tikriausiai, kad keli nebūtų. Ir paruošti rimt, jeigu norėsit, galės parodyti aiškinamas raštas pateiktas. Būtent jau tam Seimo dėl korektų tarimų metų. Irgi keliu poslą. Ir teisės departamentą išvada. Jau irgi raštų parašyta, teigiama, pastabu netor, tai jau vis dalykai tai padaryti. Nors, atkreipkite dėmesį, tik ta gal mums jau nebus šoks už akių. Tas pats teis departamentus. Pažym, kad Seimas sekretoriate yra registruota ir daugiau nutarimo projektų dėl 13 metų paskelbėm programos metas. Proginės metas. Būtent dėl 13 metų paskelbėm Dariaus ir Girėlis skrydį per Atlantą metas. Nes 80 metų bus 13 metas. Ir dėl 13 metų paskelbėjimą 1863 metų sukėlėmų metas. Nes tas metas sukaktų 150 metų sukėlėmų. Bet mes bent jau, sakėm, tau pirmąjį metam etai pavykim iššūkti, gal sakėm, pirmiesiems, galbūt nesuklius, na, jeigu būtum ir tai paskelbti, vėliau aš mėsliu, kad mums tikrai tai dalykai irgi nesuklydytum, tai svarį įdėka Dariaus Girėlio ir sukėlėmų. Tai va, ir dabar parengs nutarėms ir aš jums dėlį aiškiai sakau, kad žinotum, tas parengs nutarėms ir sprendėms ir dviejų punktų. Mums ir visojame Seime, ir tas pirms straipsnis, ten straipsnė vadins, ne punktas straipsnis, dėlį aiškiai ir trumps paskelbti, 13 metų sutarimo metas. Viskas, trumps sakinys. Ir antrus straipsnis, ir va klausykit, kuo pavyko įrašyti, ir jeigu tikrai tam pritars bus dėlį gerą antrus straipsnis, ir siūlyt Lietuvos Respublikos vyriausybę numatyti lėšų tarimo programoms rengti ir įgyvendinti. O ko mes šnekam dabar, būtent tiems trims dalykams svarbiausiams. Tai va tokiai dalykai, aš mėsliu, kad dabar jau tikra ir tai žingsnė svarbiausia padaryti, kad į 13 metą bus. Dar kartą aš sakau, mums žemaitėms tai ir
ne gyvybės reikalas, mes kaip turėjom tų savo kalbos metus, taip turėsim, kaip darėm tus gerus darbus, taip ir darysim, bet šiandien dabar ko aš noriu, kad jūs pagalvotumėt. Kad jūs tikrai pagalvotumėt, kuo mes, sakykime, galėtumėm tokius, nu, svarbiausius, ne tokius kasdieninius, kasmetinius, bet svarbiausius kelius, pamatinius tus tokius rimčiausius darbus daryti skirti tiems 13 metams. Ir būtent iš tų 13 metų, iš tų pamatinių svarbiausių renginių prašyti piniginių paremimų. Tai o mes jau savo etninės globos tarybos Žemaitijos regionų šnekėjom, kad nu ko gerčiau, kaip ir pareigojimų net naujinto leidinį, kur su mūsų ta knygelė jau anos nebėra. Ir aš pats matau, kad anu reikia papildyti. Reikia nu papildyti ir tik tas didelė gail, kad jau mon didžiai mokytojavos Girdienė Aleksandras nebėra gyva jau, praėjusiais metais mes jau palaidojom. Tai likau veins, bet aš jas pasiryžęs tikrai padaryti ir galbūt netgi pavadinti, nu ne tik žemaičių rašybą, bet žemaičių kalbą ir rašybą aš mėsliai. Tai galbūt net ir rimties leidį. Ir to, sakykime, jeigu čia bent jau Žemaitijos regionų tarybų pritarėms buvau ir mislėjom, kad galėtum tas būti leidinis toks, kad, sakėm, nu, vens tai iš tų leidinių tokių rimties. Tai va dabar, kie dalyka, konferencijais ir svarbiausiai renginė. Tai aš taip galvoju, kad konferencija mes, sakykime, ir universitetų mokslininkų jėgom ir Klaipėdės ir Šiaulių, kur čia esam tam regionų, Žemaitijos regionų universitetą, mes tikrai esam pajėgi padaryti, rimt mokslininkų konferencijai. Irgi galvoja apie 13 metus ir renginė. Tų renginių mes turėjom gausybės, daugybės, bet aš vėl žvelgiu į kelis tokius pats svarbiausius. Sakėm, kuo skaus dar ir kuo aš matau ir kuo pats dalyvauju. Žemaitės kūrybos konkursą. Nu, nuostab dalyką, kad tai apjam visą Lietuvą ir ten kelis dešimt autorių dalyvauju ir leidamas knygas ir dėl ko nepasinauduoti ir visų Lietuvą paskelbti, kad čia tas ir pamatinis mūsų renginis. Arba žemaitės pasakojimų konkursą, tam patėm skaudį, varnius. Na, čia va, aš tik tą sakau, kad vien kiek minti, kiek mes turim tikrą tokių nuostabių dalykų, dainos konkursą, kokį norėtas. Bet mes sakau, čia tas 13 metas negalėtumėm baisiai taip išsiduoškyti, bet koncentruotis į tokius svarbiausius, iš ko mes galim, sakykime, gauti ir to paremėjimą ir sujudinti visos Lietuvos žemaitės. Visos Lietuvos žemaitės, ne tik, sakykime, vien rajoną ar kelių rajoną ar tik žemaitės, bet visos Lietuvos žemaitės. Tų, kuo mes darysim ir tą kalbą, ir tą paprotėms ir istoriją, vėkstas leid, bet aš būtent dabar norėčiau, kad šiandien kas ir kalbėsim, ir pasisakymus, ir diskusijos, ir paskiau teikyt klausimės visiai, kad mes turėtumėm tokį nusitaikymą į 13 metus vis tiek, kad jie bus tarimų metą. Tarimų metą ir pavadinėms tik tarimų, nebijokit, mes turėjom savo žemaitų kalbą ir nuo to termino tikrai nikomet neatsitrauksim. Bet čia ir toks politinis dalyk šiek tiek, jeigu ir lietuvių bendrinį kalbą, tai reiškia prie tos kalbos ir daug tų termių, ir dėl tų termių metą, nebijokiam. Mes vis tiek turėsim savo žemaitų kalbą ir per tos termių metus tikrai kelsim nekaukėtų savo žemaitų kalbą. Spėksa Lietuva, nes nebėra daugiau žinti pramonės laikymus. Visą vadinam dar didžiuoji žemaitų seinimas, specialiam pavadinom didžiuoji, kad nereikiniai čia turėjo didžiuoji, reiškia žemaitą atvaro didžiuoji seinimą. Tokį biškėlį su jauku, bet iš tikrųjų tai ir su manims toks, kad Seina, kuri laika Insulos kalva, ant kurios stovų katedra, svarbiausias kulto pastatas, reiškia, Žemaitijoje, kad laikytų kartų, reiškia, ir istorijai. Liktai ta kalva, reiškia, kaip sakant, būtų atremta į mūsų istorijai. Toks va, simbolinis, reiškia, dalyks. Ir jis sumanyta, kad ant to Seinas bus 9 plokštės, ir ant tų plokščių būtent žinomų menininkų darbas bus įprasmintas svarbiausias 9 istorinis toks datas, arba 9 svarbiausia istorinė etapa. Fantastiškai pristatymą ir mums pateis. Tada tai šiaip atveju iš tikrųjų yra daug dirbama ir dirbti reikia daug norom kažkam tai padaryti. Net ir vat Jons, kur minėjai tom problemą, ana nėra taip iš karto paimama ir pateikama. Na, pirmą tur projektį labai didelį parengimo lygių patatus. Na, ir to pirmiausia patys žmonės įvaldyti patį terminiją. Jeigu net pavartosi terminiją, viskas. Ir tada to pačiu momentu, kaip tik pasakysi, net jeigu net on žodžiu, tave nukirs. Ir nebūtina Lietuvoje. Nebūtina Lietuvoje. Ten apie šitą dalyką vyksta. Čia tikaus apie grėsmę žemaičių šito dar ir Kazimieras pakalbės labai įdomi, kad tas grėsmės persipėm su mūsų akademika
gerbiamą akademiką Zigmą Zinkevičiaus knygą, 2004 metais išleista apie pavojus. Ten labai nedidelių tiražų, bet ten buvo irgi panaudota savoka žemaičių grėsmė. Ten atenčio, tai šiuo atveju reikia labai atsargiai pasižiūrėti, ko reiškia, ar tas mūsų ir pačių judesių gal mūsų nelabai supranta. Gal mes net ar kažkom tai įvardinėm. Gal patys kažko tai netepesam padarė, nebūtina kiti. Ten atenčio, tuos dalykus reikia labai atidžiai sverti ir pirmiausia pradėti ne nuo kitų, anei nesuprantu. Ar pradėti nuo to, ar mes mokam paaiškinti. Ten atenčio, ar mes to galim, ar mes to sugebam padaryti. Ten, jeigu negalim paaiškinti, ten gal pirma nekalbėti tuo metu, gerai įsigilinti ir tada kažkom tai pasakyti. Ir kad tai darbą daros iš lieto, čia akivaizdus pavyzdys, kai yra, kad ir tas pats Durbis jubiliejus, labai graži grupė iš Palungos suinicijavo ton renginį, ten atenčitą, bet paskau, vos tai ir dalyką neišsprūda iš Romų. Ir vos nesigaunate iniciatyvas besivaikant, aš tą kartas pavadinčiau, ten, arba prioritetų besivaikant, kartas gal gaunas. Ir tuos dalykus irgi labai atsargiai reikia žiūrėti ir iš tikrųjų reikėtų dėkavoti šitą Stanislavų Kasparavičių, kad yra sugebėjai subalansauti visas tas jėgas, nors ir labai sunkia anos jungis. Ir vis dėlto galima buvo padaryti, iki galo ton renginį galima buvo padaryti ir visas tos gražios iniciatyvos, kad jūs išėjai jau iš įvairių žemaitėjus taškų ir ne tik tai žemaitėjus, šitą galų gali persipinę į labą gražų renginį. Bet čia yra daug žmonių, kad ir yra prie to renginiams prisidėjai, ten šitą ir šiuo atveju aš tik tą neminėsiu, bet šiuo atveju iš tikrųjų reikėtų pasakyti taip, kad bet kad tik tą praeitų metų pabaigų užsibaigė paskutinis etaps, buvo pažadėta knygelė, ta knygelė pasirodė, bet tai straipsnė, tai pranešimo pagrindu, kad tai buvo surankėti 10 metus, reiškia per visus metus dar mes dirbom. Ir šia patie, apie 11 metų pabaigų išėjo knygą. Ten jie, kad yra ne tik ta straipsnė, aišku, svarbesnė, arba tai, kad reikalėjai būti publikonami. Bet yra ir šaltinė pateikti, Durbis mušiautina ten, tai šiuo atveju. Aš tom knygėlį, kadangi visas gėjas taip gražiai subalansavo, kas Stanislavo priklauso, aš Stanislavo ir reičiau perduoti Stanislavo. Ir iš tikrųjų, va, kai pradedi galvoti Durbį, ir čia taip gražiai himnį nuskambėjo Durbis šitą įvykį, labai yra gražių dalykų, kad mes sugebam įvykdyti, įauginti į savo atmintį. Žinot, kad davai, nuo jaunims eidom Facebook'o salakys, ir žem Facebook'e, žem aišku, kultūros draugiai užsirašykite, jūs galite užsiregistruoti, aš ten valdau tam Facebook'o, ir ten visą informaciją tai skiria sudėti, ir kokių nors klipų įkinkėsim, sukūra, ir vykai klėsų, tenas, ir pasėdžiau stinklą apie šiandien nūrą, bus labai daug dainų, sakiau, tu žemaiši visą laikį, nu, vien žodžiu, internetu suveikia, tai viskas suras. Dėl kurį vat kultūros draugiai ZKD, ir pirmo eilį prašyčiau įsipareigoti, kuo nors, kas parašytom istorijai. Nes kairė pusė bus draugėjais, visi rajoną, kai kas, jeigu esat įkelti, nesvarbs atėjus. O viršau, o gal į dešimt buvo visos draugės bendra veiklų. Tai, kad tributikį įdėti, tai draugės veiklų patys, istoriją reikėtų, kontaktai taip toliau. Vis kuo lauk, kol kas žinių, kuo galičiau talbėti. Šiuo momentu atėjus kovoci plūnį, kad tai aktyvę, darbatį ir ten kortelį, matėt, čia turės dažtai lapų, padalinsiu. Juos taškas, grūsus, mes grūšus, bet še, tik apsakatų. Įgimą, įgimą. Žinau, žemaičių gimus, dar reiškia, mes einam gerų kelių. O dabar pagrindinis reikams dur pasakyti apie tautą, ką poniomas pasiekėm. Graudžio 5 buvo iš jūs, reiškia, į Strasbūrą. Byla dėl mūsų pripažinimo Žemaitės. Buvo iš jūs vasar šiesi, reiškia, skunsą.
ton skundą priėmė, užregistravo ir, reiškia, mes aprašėm, turėjom įsiųsti iki Graužio pintos. Ir padarėm vertėjimą, reiškia, ne lietuvių kalbą siuntėm, bet 35 puslapis įsiuntėm išversti anglų kalbą, kad ten žodėlį netą parašyt. Ir dabar laukam atsakymą, kas bus, reiškia, pribažins mums ar ne, bet kiek surinkau, reiškia, iš žemai žodės, iš visų čia pažįstam 900 grinėtam vertimu. Ir dabar laukam atsakymą, kas bus. Ko gero bus ir antra byla dėl žemaičių, kada mes, reiškia, jom į teismus buvo toks parašys Delfi, reiškia, straipsnis. Ir pasipylė labai gražiai komentarą apie žemaičius, apie mumis konkrečiai, reiškia. Mes surinkom 12 tokių komentarų. Ir mes anus į prokuratūrą padavėm. Tai reiškia, iki teisminis tas vyka dalyks metų su viršu. Už metų gavom, reiškia, tokį atsakymą, ką viens yra Prienus, reiškia, padaus prokuratūrą, o kitos, reiškia, Telšiškė gavom atsakymą iš Telšių prokuratūros, kad, reiškia, teisminis byla nutraukta, reiškia, įkalčių nėra. Dabar mes vėlę apskundėm ir don šitas Prienų, reiškia, jau gavom atsakymą, kad vis dėlto atnaujins iki teisminį tyrimą, dabar o tundinių turam gauti, reiškia, iš Telšių prokuratūros, ar atnaujins nuo bylą, netnaujins bylą, iki teisminį, reiškia. Dėl to, aš galiu pasakyti, kokie buvo, reiškia, pasakymą. Žemaičiai susireikšminę debilai, geriausiai jų tautybė rašyti kaimytis. Tai vat kokie. O dabar, pagal žurnalistikas, etikas, inspektoriaus tarnybos ekspertizės aktą, komentarai siekim paniekinti, įžeisti, pasityčiuoti. Jeigu berniuks, kad vasmil bernioką, mes parašom kur nors viešą, kad ons įtas į tas, automatiškai atėm kompiuterį, įgaunam baudą turi. Telšių rajon vėlis parašė, kad, reiškia, čigonų tautį ir parazitų tautį. Gavo administracinį baudą, atėm kompiuterį. O žemaičių gali rašyti, ko nori, ką nori ir kaip nori. Tai pidaro pidaro sakyti negalo. Tai pidaro pidaro negali sakyti, ar žemaitis ir toks ir toks suprant, gali visko nuvaryti. Nu, bet tas, aš manau, mes gyvenam teisinė valstybė ir mes tom dalyką ginsamės teisišką kelius metus, bet vis tiek kažkam atsirūks. Ir daugiausiai komentarų buvo, aš gau, kad čia vietinė kas pasipyrė, daugiausiai komentarų buvo, kad klausiau, iš Vilniaus pusės. Ir ko gero, tam tikras tarnybas, tam tikrų tarnybų darbuotojų žmonės, jie dumus ir aš komentarus grina keršintau. Dabar apie pavojus, kakiau žemaitė pavojų. Parvėjinė laida, reiškia, kultūros ministras patarėjas, Melians, pareiškia. Lenka nekel taip pavojaus, kiek žemaitė. Ir mes biškiok tą. Nu, šiandien laiką nebuvo, ton laiką nebuvo, bet mes vėlę galėjom įreiti, turėjom žemaitę teisišką. Ton žmogų paduoti prokuratūrą, turė, kad jums ta žodės keršiant tautas. Tai ir įstatym parašyti. Jeigu žmogus kažkokias įsireiškimas keršiant tautas, tai jums turbūt patraus baudžiamoje atsakomybė. Tai kur mes einam į kokį lygį, galvus nuleidėm, kad reiškia aukštį pareigūną, aiškiai reiškia, žemaitė kel grįs. Gerai, padūsam į teismą, įrodyk, kuo mes kelam grįsim. Ar kad aš neku žemaitišką, ar kad aš gyvenu savo žemėje, ar aš neišvažiau į užsienį, palik žemaitės lietuvėms. Tai vat prie ko mes turim eiti. Mes turim ne galvas nuleidinti vakščiui, bet mes turim pabiškiok pradėti ir patys kovoti, apsiginti. Yra teisma, jeigu nėra, kas ko graduotų un žemaičių pavarytą. Ir prašau teisišką į prokuratūrą ir tegul pradeda aiškintis. Ir jūs dabar, kad mes kreipėmės, reiškia, į teismą, Baigės, kits buvo straipsnis išėjęs apie žemaičius tą pjautybę. Jeigu žmogus pareiš nuomonį, aš manau, kad žemaitis ir mužikas. Prašau, bet jums pasak, kad jums ir žemaitis mužikas, tai jau viskas man įžeidėms galvas. Tuo mes prie to turim reikia teisišką. Ir aš dabar vėl atvinį įkaliau kaip tiek žemaitis. Vasar 16 pakabinau žemaitišką gatvės pavadinimą. Kas gali pasakyti, kad ir kepyklą žemaitišką? Nu, žemaitiškai kepyklą, reiškia, patalpa, kur senovė žemaitė kepdavo dauną ir vadinas ublakį. Ir dabar yra, gražia parašiau,
Kepyklas gatvė ir Ugladis gatvė. Pasivadinau žurnalistus, dėviau interviu ir dabar žiūrėsim vieni įkalį. Kodėl? Kodėl aš to darau? Aš darau ir vardą Lietuvos, sakau. Todėl, kad mes važiuojame.